Gerą vakarą visiems Citadelė KMT, Karaliaus Mindaugo turės turnyro žiūrovams su jumis sveikinimai. Vala bando atakuoti Donatą Sabeckį. 5 sekundės atakai, Petrilevičius per Jono Zahorę. Sudėtingas. Užsitęsusios pauzės gražino kamuolį į aikštę Marius Valinskas, bet gražina jį tiesiai varžovam į rankas. Donatas Sabeckis. Turbučių į rankas. Kailo Mango. Štai toks sprendimas. Greitame puolime. O čia klysta Šiaulių ekipa, Timas Lambrechtas vagia kamuolį ir Belgo dėjimas iš viršų persvarą. O čia dar ir klysta Timas Lambrechtas, dar kartą Duvie ir Austrijos rinktinės puolėjas. Martynas Varnas turėjo erdvės metimų, metimas netikslus. Paulius Danusevičius. Ataka. Danusevičius suranda Varną, Varnas Braisa Duvie ir Braisas Duvie. Jūs pelnės dar pirmame rungtynių ketvirtyje. Pražanga ir taškai. Bradley Davis. Rezga planus pasižymėti šios atakos metu. Geras perdamas į aikštės kampą iki 4 taškų. Kailas Mangas. Poliai galinė linija. Prieš Zahorę. Atmestas kamuolys. Ir Justinas Marcinkevičius. Žagaras kabina kamuolį ir čia kolektyvinė pasaulyje ir ilgąją pertrauką. Donatas Sabeckis. Donatas Sabeckis! Petrilevičiui tiesiog herojiškai išsaugoti kamuolį komandai. O Danielius Lavrinovičius. Paulius Petrilevičius gerai įvertina situaciją, suranda laisvą Arturą Žagarą. Ir tikrai labai reikia. Lambrechtas atmeta kamuolį Davisonui. Bradley Davisonas. Justinas Marcinkevičius suteikė antrąjį šansą komandai, pašokdino varžovą ir pataiko su trečiojo kelinuko. Sustojas, užšalęs Šiaulių puolimas, Lambrechtas įsibėgėja ir Antano Sireikos auklėtiniai jau besivejančiųjų vaidmenyje. Paulius Danusevičius. Danusevičius aikštės kampe. Paulius Danusevičius. Dėl Kailui Mangui. Mangas. Stringa tarp dviejų varžovų, priverstinis jo metimas ir pataiko sirgaliams. Bradley Davisonas atsako tolimų šūvių. Specialiai prameta Kailas Mangas ir kamuolį atkovoja Bradley Davisonas. Tai yra viskas.